Na tai vakar pralėkėm biškį ir šiandien grįžom atgal į garagę. Dar nedarysim testo už tai, kad man atrodo, kad pas mane prilaudas yra per didelis padarytas. Ir tada bandysim pravažiuoti, žiūrėsim kaip kas. Nes dabar tai ta mašina tokia visa kažkokia neaiški, nesuprantu, kas darus. Vieną duobę jinai sugeria kažkaip normaliai, viskas ok. Kita ten kažkaip, tai ten dunkš, ten kažkas, tai nu žodžiu. Na, aišku, kietumas, bandžiau ten tą kietumą reguliuoti visaip, tai ir taip, ir anaip, ir vis tiek jinai kažkaip labai keistai vairuojasi. Nu, tiksliau, ta važiuoklė dirba labai keistai. Nu gerai, visuose buvo prilaudas labai panašiai padarytas, manau, iš akies, taip kaip jau standartinis. Tai žodžiu, dėl to problemus neturėjo būti. Tik tai, kad radau kokią vieną problemėlę, ką nepadariau, tai nepriveržiau ratų. Gali būti, kad ir dėl to čia bildėjo. Žodžiu, dedamės dabar kamerą į vidų ir važiuosim tuo keliu, ant minkščiausio ir ant kiečiausio. Nu ką, pažiūrėkim dabar tokią testinę trasiukę, tiesiog kelias. Bandysiu važiuoti tiesiai ir taip pat ir su šitos etapu ir su naujais koilais. Tai tiesiog važiuosim atkarpą 30 km greičiu ir matysit, kaip aš šokinėju žodžiu sėdynę ir panašiai. Ir to prasme galima bus sulyginti su naujais amortikais ir senais. Čia dabar galiai yra gumos, tai už tai jinai labiau straksi negu turėtų šiaip Corolla. Tai, bet žodžiu, esmė, kad pravažiuojam. Paskui pažiūrėsim su koilais, kaip su kiečiausiu, kaip su minkščiausiu. Tokiais greičiais važinėti, tu ta prasme didelis visai tai. Žodžiu, čia žaidžiam biškį su tais koilais. Jie man taip, nu, vis nepatinka, kaip dirba. Tai kaip ir kartais normaliai, paskui per kažkokį tai nelygumą pravažiuoju, kur krenta ratas ar panašiai, jau ten kažkokie garsai. Tai žodžiu, panašu, kad pagaliau išsiaiškinom, kaip čia kas kodėl. Esmė, kad toks įtarimas, kad yra brokuoti du amortikai. Ir šiaip, nu, ta prasme, jie veikia normaliai, bet tik tai va, tas, kai išsiskleidžia jisai pilnai, tai nėra to kažkokio paminkštinimo pačiam gale, jisai tiesiog ten štokas tas trenkėsi ten kažkur, tai žodžiu. Demonstracija būtų va tokia, tai. Dabar prilaudą aš padariau nulinį, nes galvojau, kad galbūt tas padės, nu gal kažkiek tai padės, bet esmė, kad tai problema yra. Einam prie kito rato. Turėtų va taip būti. Tada prie galinių ratų. Kito galinio rato. Tai va, panašu, kad dubrukuoti. Rašysim Max Speeding Rodui ir žiūrėsim, ką jie pasiūlys. Tai visgi kažką reiks daryti su rankiniu, nes truktelėjau supranti vieną kartą ir užsikirto ratas dabar šitas kairys galinis. Nežinau, tik tai atrosas ar suportas ten pastrigo ar kas. Tai užmėsim Starleto žeminius ratus buvusius. Na, žiūrim, ką turim. Kaip, ai, tai tiesa, čia dar biškiai reikia. Na? Panašiau, bet panašu, kad ant domkratų sėdi. Padangas sukurti. Kai reikia pripūsti. Ir tikėtis, kad jis įtrauks domkratas.
Keistai susidėjau kažkaip tie ratai, atrodo vėl, kad čia nėra dropo jokio. Nu, bet žiemai čia pat tas. Ir to labiau, kad jeigu žeminsiu, tai ir taip čia mano tas tradicinis daugiabučio kiemas, tai ten įvažiuoti ir taip dabar jau nėra ten malonu. Žodžiu, vasarai kažką galėsim pažeminti. O dabar bus gerai. Viskas būtų ok, jeigu nebūtų man susišvietę tokia spalvų paletė. Mano galvoje atrodė žymiai fainiau, bet čia, žodžiu, gavosi taip tiesiog purvini ratai. Pabandykim nuo 0 iki 100, tiesiog dėl įdomumų. Per 12,36 sekundės. Nu, tikrai žymiai geriau negu punto be turbos. Ir šiaip neblogai kaip 1,3. Na ir ką galiu pasakyti apie šitus Max Speeding Rodo koilus, tai iš pradžių tai kažkaip labai man jie keistai važiavo, nu, kaip pasakyti, tikėjausi, kad minkščiau važiuos, bet čia jie, nu, akivaizdžiai yra tie iš tokių, kur jau kietesni, kas liečia kokybę, tai aišku, kad už tokią kainą nereikia tikėtis kažkokių stebuklų, tai yra va tie tokie pagrindiniai du minusai, dėl ko man va tas keistumas ir pasirodė. Tai šiaip dar pasigūglinau, kaip ten kas ką darė testus šitų koilų ir išsiaiškinau, kad jie turi dvi problemas realiai. Nu, to prasme, du niuansus, dėl ko keistai važiuojasi ir netaip maloniai kaip galėtų. Tai pirma problema tai yra ta, kad jie lagina, tai reiškia, kad jisai ir susispaudžiant, ir atšokant, jisai tą prilaikymą uždelsia. Reiškia, kažkokį tarpelį būna, kad amortikas nedirba ir tiksiog ant spiroklį šukinėja. Tai už tai būna tas toksai jausmas, kad, nu, ta prasme, važiuojant apylygių keliu, kai tokių kažkokių nedidelių nelygumų yra, tai toksai maždaug tu ir straksi visą tą kelią. Nu, nėra ten taip, kad visai neprilaikau, bet turėtų šiek tiek labiau prilaikyti, kad būtų, tai tas vat pradinis prilaikymas yra labai mažas ir uždelsimas. Ir kitas dalykas dėl to uždelsimo dar kas yra, tai kai kažkokia didesnė duobė, tarkim, ar kažkoks nelygumas, tada jie kažkokį atstumą jie neria be jokio pristabdymo, ta prasme, nu, tas spyruoklis spaudžiasi ten, tarkim, arba krenta ratas, tai atsileidžia, ir esmė tame, kad staigiai tada jie sukabina ir pradeda dirbti, ir jie pradeda, ta prasme, kai greitai jie dirba, tai jie prilaiko stipriau negu realiai reikia. Nu, ta prasme, kai silpnai dirba, jie šiek tiek per silpnai prilaiko, o kai stipriai dirba, jie per stipriai prilaiko jau. Susijungia tas laginimas jų ir stiprus prilaikymas, tai gaunas neriai duobę ir tada staigiai jie prilaiko ir toksai, ta prasme, neria liktai minkštai ir paskui toks sutampimas, nes jie labai stipriai stabilizuot mašiną bandų. Nu, veikia tai tiesiog, nu, toksai nemalonus ir neaiškus jausmas, bet principe viskas veikia. Toksai vat niuansas, ką išsiaiškinau, lyginant su rimtų firmų koilais, aišku, kurie kainuoja ten kelis kart daugiau. Pagal kainą vis tiek nieko ten geriau nepaimsi realiai. Gavom ratus korolai. 16, 9J, man atrodo, 225 plotis. Ką tai reiškia, tai kad jie netilps. Bet iš tikrųjų kažkokia, nu kažkokiu tai būdu jie telpa. Ir čia yra faktas, nors ir aš pats nebandžiau jų uždėti. Bet faktas yra dėl to už tai, kad šitie ratai buvo ant tos korolos. Tokia istorija, įdėjom korolos video ir, žodžiu, susisiekė su manim tas, kas pirko šitus ratus nuo tos korolos, kur dabar pas mane ir
Tai žodžiu, gausi taip, kad juos man padovanojo. Tai ant Corollos grįž tie patys ratukai. Ir, nu, aš bent jau tikiuosi, kad jie grįž, nes pagal plotį, tai jie ten netilps. Bet nežinau, kažkaip tai važinėjau, tai aš nežinau, ar pardavė dėl to, kad jie ten visgi netilpo, ar kaip ten kas, bet pažiūrėsim. Plius dar dropas, tai, žodžiu, gali būt, kad reiks padangas kitas užmest kokias nors ten siauresnės, trečiant biškį ir žemesnės, nes pagal mane gal čia biškį per aukštas tas ratas toksai, taip man žiūrint bent. Čia dar rastavkės dvi pridėjo tokias, vat, tai spėjau, kad ten amortika kokį lietį, gal ir kažką. Žodžiu, žiūrėsim, kas ten gaunasi, ar ten gaunasi ir tada matysim. Bet jo, turim ratukus. Tokiu, ką žinau, visai padorus. Faktas, kad čia kaip duonų gavus, tai čia net nėra ką žiūrėti. Perdegė mūsų Corollos lemputė trumpoji, tai reikia pasikeisti, nes pareigūnai nubaus. Ir dar gale pastebėjau, kad čia yra, aišku, irgi jaunatiškai priturbintas numerių apšvietimas, kuris kartais tranzo ritmu pradeda varyti. Tai vat, dega tik tai viena ir ne visada dega, kartais, žodžiu, tūsina. Ta prasme, turbūt dar nematęs, kad lengviau keistųsi lemputės numerių apšvietimų. Tiesiog nusėma dangtelis ir prie lempučio eina prieit. Atrodo, kad jas reiktų keiščiakas. Nežinau, nu čia žodžiu jaunimo versija. Prisipirki ledukų, perdeginėje ir keitikas trečią dieną. O čia matau drėgmės dar gavant, aišku, dėl to jie čia ir nelaiko. Pagrindė dėl ko tai už tai, kad jie yra lievi. Čia Lietuvoje normalių ledų netaip lengva nusipirkti. Gerai, aišku, iš kiniečių irgi normalių netaip lengva nusipirkti. Bet jo, esmė, kad susimesim. Manau, paprastas lemputės už tai, kad tiesiog galvus kausmas atkris. Nes tais ledais tai mirksi, tai nemirksi. Pareigūnam nepatinka ir realiai niekam nepatinka, kai mirksi į akis. Taip kad už tai, vat, jeigu jau dedam tos ledus, tai dedam normalius, kad nespigintų kitų, kad nemirksėtų jie. O jeigu tokių neturim, negaunam, tai geriau įsidedam tiesiog paprastas lemputės ir savo gyvenam ramiai. Nors aišku, kai jaunas esi, tai mėgsti riziką žmogus. Aš irgi mėgstu biškį tą riziką, tai kartais prisigalvoju irgi tokių dalykų, bet stengiuosi kompromisą tą rast, suprant, kad niekam nekenkt, netrukdyt, tuo pačiu ir man kažkiek tai būtų įdomu jau kažkas tais. Šiaip tai man patinka, kai baltai šviečia, ta prasme numerio apšvietimas, viskas su tuo yra okei. Okay. Tai va ta problema, kad su tais ledais užkinsa, kad jie būna dega, kitą dieną jau jie nedega, ar pradeda mirksėti, tai dar blogiau negu kad nedega. Ai žodžiu, dedam paprastas lemputės ir tas sprendimas dabar mano buvo priimtas vien dėl to, kad reikia man techą praeiti. Jeigu aš ten prisidėsiu visokių lempų įdomybių ir pradėsiu jau dar ten mirksėti man, tai tada nepraeisiu technikinis dėl šūdo nieko. Pabandykim užmest dėl vaizdo, pažiūrėsim dabar tik tais, kaip ten kas, kokia situacija, kiek kaip įmanoma ar neįmanoma juos uždėti šitus ratų žodžiu. Ir turim tokį vaizdelį, visai gal ir pusivelnio čia jie atrodo tie ratai, ką žinau. Aišku, faktas, kad jie čia išlenda daugiau negu reikia ir nu, šis išlenda žodžiu. Galas tai padorė atrodo viską. Kaip ir normaliai, čia tarka pravalcuota tvarkingai. Tai panašu, kad neturėtų niekur ir čia liest. Jeigu prieki tai pravalcavus, nors plemba, ten reiktų pasistengti. Nors aš įtariu, kad ir galas čia buvo labai panašiai originaliai. Bet jeigu kažką tai išeitų taip praplėst kaip galą, tai visai padorė atrodytų. Aišku, kad reiktų suleist biškį, kad vaizdelis atsirastų. Tai nežinau, žiūrėsim. Bet čia vasaros klausimas, dabar tai nedėsim šitų ratų tikrai. Priekyje viskas ok, ten vietos, žodžiu, iki amortikų tip top viskas. Žodžiu, be rastavkių susideda, o gale reikėjo uždėti tą rastavkę, kur pridėjau prie ratų. 3 mm gal. Ja uždėjus, ratas sukasi, bet padanga liečia koilą. Tai, aišku, originaliais amortikais turbūt neliečia, nes ten nėra koilų, nu nėra tų veržlių ten. Žinokit, nesuprantu bairių, kam jie yra, bet su šita Corolla. Dabar mes dabar nulupau tą klevų lapą. Tai atrodo, kad visiems dar labiau kliūna tą mašiną, negu kad kai buvo su klevų lapu. Na, aišku, barbė ten tas išmetimas. Nuo sankryžos pajudi, tai atrodo, kad jau ten blemba spaudi, tai spaudi, nors tiesiog pajudi, nes kitaip nepajudėtum su jie. Čia buvo dabar tai iš visko asmenis.
iš galo pasatas prilipo tik tai ten. O štai, ta prasme, matau, kad visiškai ten prilipęs jau tik tai vairą pasukiojau, čia tipo, žinai, kažką taip lygiai važiuojant tiesiog ten, taip vieną į kitą pusę vairą, tipo, toks, net nežinau, kaip paaiškinu, tiesiog toksai, kad čia, o čia tipo lenktyniaujam, bet toksai konkrečiai ant bairių, nes, nu, ten to vairų nereikia, sakiau, tiesiai važiuojam. Paskui pasitraukiau į pirmą juostą, ten su posūkiu viską, tas pasatas ten prasilikė, aš ten žvengiu, jis irgi žvengiu, paskui prieki manęs važiuoja, suka ten į kairę, rankinį iš lempus, ten trukt mieste, ten dūmų pasipylė, išprovokavo korolą iš nieko, ta prasme, ten tokiem visokiem ten, žinai, nu, ta prasme, lygioj vietoj provokuoja mašina kitas. Sakiau, reiks susiklijuot lipduką ant galo. Tik reiks suformuluot sakinį, ką aš noriu pasakyt. Trumpa ir aišku. Pavyzdžiui, spaudžiu dugną, nes kitaip nevažiuoja. Nu, ta prasme, kad neprovokuot kitų, tai vat be reikalo. Kad jie ten neįsivaizduotų, kad čia dabar lenktynės kažkokios vyksta. Arba dar vieną sugalvojau. No smoke. Check. No power. Check. I'm pissed.